Sūrski, mes dar nepasveikinom Jaroslavo Narkevičiaus su naujom pareigom. Tapo Seimo nario Olševskio padėjėjų. Jis kažką čia painioja. Olševskio padėjėjų tapo Zbignev Jedinskiai. Žinokit, abu yra vieno Seimo nario padėjėjai. Kai tokie vat padėjėjai, tai paties Seimo nario Olševskio net nereikia. Vos pasakiau, ne? Co to jest? Padėk tą gitarą. Atės šefas ir vėl pyks, kad mes jam nepadedam. Mesgi dabar jo padėjėjai. O, bent herbatos podečkus išplauk. Sluchai tu tai. Olševskis ant manęs nesibara. Jis gerai žino, kokie geri mano santykiai yra su Tomaševskiu. O be to, kai aš groju, man geriau galvojasi. Tau galvojasi. Ir kasgi tau galvojasi? Apie Litvos konstituciją. Tu tik pats pagalvok, jau 13 metų niekas Lietuvos Vilnių, tai yra gatvėse, nedaužo žmonių bananais. Įsivaizduoji? Tai kaip ta konstitucija išsilaiko neginama? Nu, matyt, nėra čia ko labai ginti. Nu kas čia dabar yra? Tik apsišloju. Ir vėl visur čia kažko pribarstyta. Jarekas, taigi ta čia tau iš kostiumo asfaltas byra. Kišeniaus. A, tiksliai, čiagi mano ministrinis kostiumas. Nešojau, kai buvau ministras. Jarek, slukai, a tau nebuvo sunku pasidaryti iš Seimo narių, tik padėjėjų? Nu va, tai Seimas tokia vieta, kad nuo jos reikia atprasti po trašečko. Baigi kadenciją, tada porą metų dirbi Seimo nario padėjėjų. Paskui metus visuomeninių patarėjų. Paskui metus tik pietauji kur nors kavinėje netoli Seimo. Vat tak po trašečko ir atsipratini. O, šefas, tvarkomis! Sveiki, Jarek Zbišek. Užsijėmė? Birnatonis. Neužėk, neužsijėmė, komgi čia užsijimsi. Ne valdžiogi esam. O, kiek podelių. Mano šefas taip neleidžia. Balčytis reikalauja, kad visi arbatos podeliai būtų suplauti ir į spintelę sudėti. Čia praktiškai vienintelė užduotis, kurią turiu, kad podeliai būtų švarūs ir spinteliai. Į daugiau nieko? Ne. Balčytis dažniausiai stovi prie lango, dūsauja ir atkarčiai sumurma, kažin koksgi dabar oras Niujorke. Nori herbatkos? Aišku, ne ką veikiu. Nu, o mes kaip tik ir kalbam. Koks jausmas iš Seimo nario tapti tik padėjėjų? Buvo keista, bet dabar, kai padėjėjim kels atlyginimus... A padėjėjim kels atlyginimus? Tai aišku. Kai mudu su Kirkilu tapom padėjėjais, šitą reikalą sutvarkėm pirmą numerį. Nu ir kaip Gediminui sekasi? Vargsta žmogus. Nu ir sunku iš premjero, ministro, buvusio Seimo vice pirmininko tapti Seimo nario padėjėjų? Ne dėl to. Kirkilo šefas Paliūnis. Jis nemėgsta skaityti dokumentų kompiuterio ekrane. Reikalauja, kad viskas būtų ant popieriaus. Tai Gediminas visą dieną arba prie spausdintuvo palinkęs tonerius keičia, arba prie kopijavimų aparato. O veidas jau visas raudonas.
nuo kopijavimo švieselės. Nu, aš tai kopijuokliu net nemokėčiau naudotis. O jums ar sunku pereiti iš Seimo narių į padėjėjus? Tak, vis geriau negu nieko. Labiausiai tai vaikai pyksta. Dabar jiegi nebegali Seimo viešbutėlę gyventi. Nu, suprantat? Turi patys dabar nuomotis būtus, o Vilnių tai yra labai brangus miestas. Ir brangu yra ten. Durnatoni, a tugi kažkada planavai po Seimo kadencijos tapti Konstitucinio teismo teisėju? Jau atsisakei tos minties? Aišku, kad ne. Su tokia patirtimi. Buvęs teisingumo ministras. Ambasadorius. Aišku, kad aš būčiau labai, labai geras Konstitucinio teismo Atsiprašau. Balčytis, prašau. Kapučino ir beigelio. Beigelio? Na, kažkur prisiskaiti, kad Niujorke tai yra labai populiarus užkandis. Labai atsiprašau, a kur tu perki kapučino? Pas mus kabinete aparatas kavos stovi. Tai padarau. O jūs turit kavos aparatą. Tau pasisekė. Na, kur jau ten pasisekė? Kartą per savaitę jį reikia išplauti. O ten patikėkit jūs man, vargo yra nemažai. Kol tu jį išardai, kol tu ten, na, paskui ten sudedi. Na, gerai, vyrai, smagiai paplepėjom, bėgu ieškoti beigelio. Slūkai, gal ir mes pasiūlom, kad šefas kabinėte čia kavos aparatą pastatytų? Nu, gali, bet aš jo neplausiu. Nu, tada nereikia, nes ir aš jo neplausiu. Jarki, a tu žinai, kaip šitas veikia? Ne, bet kaip buvau Seimo narys, tai va, mano padėjėja tokį turėjo. Yra prie darbo. Prie darbo, tai prie darbo. Ei, pirno tonio puduką išplau. Zbyšė,